Ką, Gabrieliau, darysim? Apdailą. Kokią apdailą? Sakai, ką tik apdailą. O kas yra apdaila? Padarysim, kad dar gražiau atrodytų. Šiandien esu ne vienas, atvažiavo Gabrielius padėti. Tai pasistengsim daug padaryti, bandysim apdailas atnaujinti. Išpjauti naujas, iš ten nėra plokščių, naujas apdailas. Labai kietas pjūklas. Unboxingas. O kietas tada, nes yra liniuotė jame. Kairė ranka. Įrenginėjom dar Gabrieliui darbo vietą. Iš garso galima suprasti, kad atvažiavo Lukas. Pas tave muzika garsiai skamba. Bent jau girdis, kad atvažiuoji. Ką nenori? Atkūrėm! Kūrėm. Kūrėm, sakė. Kaip jaudinės. Tai savai nekūrėm. Kiek reikėjo laiko, kad šitas garsas girdėtųsi, kad jau tai visai vruktų, sikurtų. Pagaliau, jau viskas arčiau. Kvapelis koks, pasaka. Toksai dizelis, sudegęs dizelis, tepaluoja dizelis. Tai ko ir norėjau, kad jisai važiuotų, kad jis susikurtų. Supilėm antifrizą, tai tas yra aukšinimo skystis. Ir viskas, kaip ir turėtų viskas veikti ir važiuoti. Aišku, tai yra deginės, dar daug dalykų, ką reikia padaryti, bet jau tokia techninė pusė, kad jisai susikurtų ir važiuotų, jau yra. Taigi, varnelė. Su rimtais prietaisais vyksta variklio temperatūros matavimas. Aš tokių net nemosinę turiu, kur matuoti savo temperatūrą kūno, jeigu sergi. O čia mašinos varikliui.